Labas vakaras, Lietuvos krepšinio gerbėjai. Sveikiname su jumis iš Utenos daugiafunkcijo sporto centro, kur vietos Juventus susitinka su svečiais Alitaus Sintek Dzūkija. Truputį netikslus perdavimas, ką čia daro Crawfordas, kaip nepataikyti tokių metimų. Nėra pražangos ir yra taškai kitoje aikštės pusėje. Bowie pasižymė. Nežino, ką dabar daryti. Bowie bando šauti pats ir tą daro taikliai. O, Bryantas Crawfordas, žinoma. Kitos krepšininkai. Skotas paliktas laisvas, 3 taškai ir 18-16 išsiveržė į priekį Juventus. Jeigu paliks tiek daug progo, čia skučias, na, tiesiog pametė, atrodo, savo sportbačius. Čia 3 taškai ir Arsas. Danisevičius po krepšiu, dešinė ranka, labai gražiai žaidžia jis. Na, primityvus čia krepšinis prieš zoninį gynybą, žinoma, toks yra efektyvus. Ir Mindaugas Ušinskas smeigia 3 taškai iš kampo. Atranda ten Sušinską, 2 taškai ir pražanga, labai gražu. Jūsų amerikiečiai gynėjai labai jau geri metikai. Jomantas dar kartą toks pat perdavimas ir 2 taškai. Aukšti krepšinkai aikštėje. Radzevičius lygiai įveikia Pekovičių ir visiškai nelygiai, o tikrai. Vieną ar kitą kraštą, tol nieko nepavyks, ten griūna Jomantas, gražus čia žaidimas ir Jocikas deda į krepšį. O, esi alitiškai tuo, jog varžovai prastai metai iš tolio, Mindaugas Ušinskas iš karto rodo, kaip... Radzevičius prieš tai pataikė, 3 taškai ir pataiko dar vieną, Gytis Radzevičius įsišaudo čia. Yra tas tiesiog judėjimas. Čia visiškai laisvas, kas čia? Pats Radzevičius. Skučui iš toli, 3 taškai, Žygimantas Skučas! Čia... Kol kas nepanašu, kad Skotas labai ruošis tą daryti, o čia Jomantas šauna iš toli. Na, Šulskis. Ir vis tai aikštės gynyba. Bando ją laužyti ten. Garsios labai Utenas skanduotės čia. Na, prastas perdėjimas ir užbaigia ataką gražiai. Ten Mindaugas Ušinskas. Radzevičius. Jau pataikė 3 tritaškius, ar bus dar vienas? Yra! Gytis Radzevičius šiandien. Korinsas bandė ten skubėti, vagia kamuolį Skotas, Jomantas skuba, tačiau Crawfordas krauna į krepšį ir Utenos. Skučas dar pamuša kamuolį savo komandos draugam. Į priekį ir dar vienas dėjimas, 2. Bryanto Crawfordo dėjimai. Vienas iš tų dviejų Artūro Jomanto perdėjimo, Mindaugas Ušinskai savo per galvą. Na, čia pataiko. Laikomas kamuolys iki mačo pabaigos ir Utenos Juventus triumfuoja 13 taškų pranašumu.